Aš noriu trumpai parodyti, kaip aš valau odą. Labai yra labai vienas patogus būdas ir tikrai labai pigus, galima tiesiog su vandeniu tą daryti, bet aš naudoju tokį natūralų produktą. Jis visai nekenksmingas, jis nenuima, pavyzdžiui, odos sluoksnio, nes vat, pavyzdžiui, čianais vat, labai įsitrynė, ne, ir siūlai jau murzini, ir pavyzdžiui, jeigu su cheminiais produktais pradėčiau plauti, tai po to ta oda pasidaro tokia lik limpni, ta viršutinė sluoksnė visą laiką nusijama, tai aš vat, naudoju taip. Aš papurškiu tuo produktu ir tiesiog savo dabar atrastais tais skudurėliais specialiais išvalau ir tiesiog taip idealiai išsivalo ir ta odytė tokia būna švelni, kaip nauja atrodo, kaip iš salono einai ir iš tikrųjų nesudaro jokių sunkumų, kiekvienas pats galite paimti tą vat odą, taip vat lengviai, tiesiog atbėgdamas į mašiną iš ryto, pasižiūrėjęs ar išlipdamas, tiesiog turėti vandens buteliuką ir vat būtent šitus skudurėlius iš tikrųjų būna kartais vat, nelabai ten nusivalo, ne kažkurios tai vietos, bet labai labai mažai kada, labai retai. Tai vat aš dabar ties džiaugiuosi visada savo tokiu atradimu ir vat būtent tas visokias prabangias mašinas, šiandien mes turime specialią mašiną, tą kur keliauja, kažkada keliausime ir mes ir kiekvienas žmogus gyvenantis žemėje keliausi po mirtinį gyvenimą. Tai vat šiandien aš ją turiu išvalyti. Mes ją poliruosime. Padarėme gerą plovimą. Dabar ties lengvai pravalysiu odas. Nes jinai kaip ir turi ir likti visą laiką graži. Juk mes artimiesiams ir savo, aišku, linkime, norime, kad gražioji mašinai važiuotų. Ir vat, pavyzdžiui, vat, tokios va vietos, ane, čia jinai tiesiog apspardyta nuo batų lipant. Ir lengvai aš su šitu produktu, kuris nieko nekenkia nei odai, nei rankom, niekam tiesiog. Aš va tiesiog lengviai pravalysiu švelniai ir tas salonas atrodys kaip naujas. Tiesiog galima, čia va vienas tokie yra, kita pusė galima pravalyti, bet kai sušlampa, tai man lengviau yra su kitu skudurėliu pravalyti, ne? Čia aš dar vieną turiu biškį pūkšnį, tai po to su dviem rankom man bus lengviau pereiti. Tai va, tai aš noriu dar kol kas ant greičio vat parodyti dar šį čia va, ne, vėl papurkšiu, tiesiog dažnai labai užtenka tik vandens, jeigu jūsų ten neužsisenėja, nemurzina, bet jeigu jau šiek tiek daugiau murzina, tai va tiesiog su šitu tie skuduriukai, jie turi tokią savybę, jie į kiekvieną tarpelį įlenda ir kas juose yra, jie yra impregnuoti nano tokių sidabro skysčių ir tas skystis, jisai, nu aš nežinau, kaip jis ten veikia iš tikrųjų, bet kad valo labai gerai, tai tikrai, va, aš galiu parodyti tiesiog iki pusės, vat pavalyti ir tiesiog niekados net plaudavau iš pirmo bandymo su visokiais ant produktais tu būtent siūlų, tai būdavo labai pati sunkiausia užduotis, būdavo odą išplauni, o siūlai vis tiek lieka ir su jais reikia
juos, kad išplauti, naudodavau dar ten stipresnius tokius produktus, kurie man nepatinka, nes jie pažeidžia labai odą. Ta oda tokia pasidaro lipni, nemalonė. O būtent vat šitas, va, tiesiog matosi. Aišku, dabar siūlai šlapi, negali normaliai ten juos pamatyti. Tiesiog vat kiekvienam tikrai detaileriui ir kiekvienam žmogui, kurie patys turit salonus šviesius būtent, ir juodiem reikia, nes tie juodi tai iš 100 metų būna neplauti, juoda ir juoda, nesimato ir gerai. O tai po to, kai būna įlipi į mašiną, ten kvapas ir prakaito ir visko, o būtent vat su šitais skudurėliais nusijama idealiai prakaitos, tie visi kvapai, riebalas visas. Ir vat jeigu aš dabar gerai parodysiu jo, va, realiai matosi, čia va visi tarpeliai išsiplovė, ane, siūlai irgi išsiplovė. O va čia va vis dar, pažiūrėkit, koksai skirtumas. Taip vat būtent rekomenduoju tikrai įsigyti šitus skudurėlius ir šitą produktą. Kas norite, tai kreipkitės į mane, tada ką Detailing UK. Mes atsakom ir į Facebook žinutes, ir per Instagram mum rašo, ir į emailus galite rašyti, ir tiesiog paskambyti. Mūsų visur numeriai yra. Tiesiog Google'yje įvedate tada Detailing UK. Ir mus labai lengvai susirasite. Ir aš viską paaiškinu, pasakau, kurį įsigyti galite. Tuos produktus, tuos skudurėlius. Mes vedam ir kursus, apmokiname norinčius. Pas mus kokius tiksliai produktus Detailing'e pasirinkti. Tikrai noriai patarime, taip kad kreipkitės. Išsiplausite vat savo namus viską, sofas namuose, lengviai, be jokių pastangų, nereikės samdyti nieko. Ir man bus lengviau, mažiau reikės plauti. Taip kad, prašom, kreipkitės. Lauksiu jūsų žinučių, visiems atsakysiu ir geras dienos.